Prieš porą savaičių pradėjome ruoštis atostogoms, rinkdamiesi kelionėms tinkamą vaikų aprangą. Tačiau vis dar liko neatsakytas klausimas, kokių daikčių ir daiktelių nevalia pamiršti. Evaldas mums padės tai sužinoti. Ech, ilgai lauktos atostogos. Kiek daug žavingų akimirkų mūsų laukia. Tačiau, na, tiečiai, prisipažinkit, kiek daiktų pasiimtumėt? Du? Piniginę? Pastą? Deja, jų yra daugiau. Visa laimė, kad šiandieną sutikau Andrių, kuris mums sutiko paaiškinti, kogi reikia kelionėje. Sveiki, Andriu. Sveiki, labai. Taigi, kelionėje, aišku, reikia pasirūpinti daiktais, kuriuos naudosite ir naudosite aktyviai. Nuo ko pradėsime? Pradėsime gal nuo indų. Aš manau, kad indų labai reikia su savim turėti būtinai, kai karšta, reikia turėti į ką įsipilti atsigerti. Mhm. Pavyzdžiui, kažkokį tai buteliuką. Vanduo. Geriausia pasižiūrėti, kad jisai ten vat laikytų temperatūrą ir kad nesugertų tenais. Mhm. Jūsų ir gėrimas ir nesuduštų. Taip. Tada galima užkandžiams pasirinkti kažkokiu indeliu irgi. Turim tokių patogių atindelių. Jie... Mamai tikrai patiks. Mamai tikrai patiks. Galima pasidėti sumuštinuką arba kažkokį kitą sausą maistą. Tas tikrai yra patogu. Ką gal dar patarčiau paimti dėl viso ko termosą. Irgi puikiai pravers, jeigu yra laukia karšta, tai tiesiog gėrimai sušyla labai greitai, paskui gerti nelabai malonu. Tai va toksai mažiukas termusiukas daug vietos neužima. O vaikučiui per dieną tikrai atsigerti užteks. Kelionėje ypatingai su vaikais labai svarbus maistas, jis greit baigėsi, greit atvėsta. Žodžiu, begalė rūpešių su maistu. Ką mes darome su juo? Tokių sprendimų žinoma yra ir galima naudoti tos pačius maisto šildytuvus, kaip naudojate namie. Tiesiog reikia pasitikrinti, kad tas šildytuvas turėtų funkciją ir šildymo automobilį. Mhm. Vat. Ir aišku, įrankiai kiti irgi reikalingi kartu pasiimti su savim. Pavyzdžiui, šaukštelis hygieniškas, labai hygieniškai įpakuotas, jisai jau iš namų būna švarus. Žinoma, reikėtų dar pasirūpinti vaiko patogumu ir saugumu. Taigi automobilė arba net lėktuve labai praverstų kažkokį tai pagalvėlę, kad vaikas patogiai miegotų. Tenai reikėtų pasinaudoti kažkokiais akinukais. Akinukus renkantis, aišku, reikia atkreipti dėmesį, kad jie būtų tikrai pritaikyti būtent vaikams, o ne kažkokie žaisliniai, kurie neapsaugo nuo saulės. Tai tokie pritaikyti vaikams dažniausiai turi lankščius galus, jie yra saugus, nelūžta. Galima pasižiūrėti. Plastikinis stikliukas nedūžta irgi. Tėtis pasinaudos būtinai. Taip, tai mes jau pakeliui į viešbutį ir esame viešbutyje ir norime palikti vaikus namuose, o patys eiti prie baseino. Taip. Ką darome? Pasiėmom su savim mobilią auklę, operaciją vadinamą. Jų yra visokiausių, su vaizdo režimu, perdavimu, didesniems atstumams, mažesniems. Tai dabar, man atrodo, mes su vaikais norėtumėm išeiti į kiemą. Tai aišku, važiuojat prie jūros, tai aš manau, kad būtų visai šaunu pasirūpinti iš anksto kažkokiam plaukimo priemonėm. Okay. Pavyzdžiui, plaukimo ratas arba rankovės, arba plaukimui peleku. Arba plaukimo treneris. Arba plaukimo treneris, čia jau pasirinksite vietą, jo. Jeigu vaikučiai ruošiasi pamiegot vežimėlėje, galima pasiimti užklotėlius nuo saulės. Jeigu mygdote vaiką lauke, uždengus tokiu užvalkalu, jisai miega faktiškai kaip ir uždaram kambarį su uždarytų langų. Paimsime tris, kaip prieblandai. Nes asmeninį pavėsį aš irgi noriu turėti. Tėveliai sutiks, kad vaikų miegas yra labai svarbus. Ką mes darome? Taigi reikia pasirinkti savo lovytę ir renkantis atkreipti dėmesį, kad jis būtų patogi, kad vaikui tikrai tiktų. Tai žinoma, kas liečia vaiko patogumai, būtinai turi būti čiužinukas. Taip. Gerai būtų, kad jisai būtų komplektas, jisai būtų minkštas, kad nereikėtų rūpintis paskui vietoje. Ir ypatingai svarbi savybė lovos kompaktiškumas. Jis turi būti lengva ir kompaktiška. Jeigu jūs skrendat lėktuvu, jinai tiesiog kad nepridėtų papildomo svorio, jeigu kas liečia automobilyje, tai kad tiesiog neužimtų vietų. Todėl tą lovytę rekomenduojam pasirinkti atidžiau ir žiūrėti. Nes bus dar ir kitų daiktų, aš manau, kad vis dėlto reikia su savim pasiimti ir vežimėlį, arba kitokią priemonę, su kuria jūs nešite arba vešite savo vaiką. Teisingai. Na ką, jaučiuosi daug saugesnis. Ačiū, Andriui.
dabar beliko tėviška pareiga. Viską sutalpinti į lagaminą ir nunešti į automobilį. Viskas tilpo. Tikiuosi, tikrai nieko nepamiršom. Mūsų laukia fantastiškai geros atostogos. Evaldai, pamiršote vieną ir svarbiausią dalyką. Ačiū. Na, tikrai, be šito mes neapsieisime tikrai. Primiktinai rekomenduoju ir netgi liepiu, susidarykite kelioninių daiktų sąrašą. Nuostabių jums atostogų.